Žadėta intriga tiesa nėra ji tokia didelė, nes suomių grupės Lordi nariams, pamačius Atėnų aerouoste filmavimo kamerą, teko sprukti, tačiau bent jau jų veidus pamatėme. Lordi veidus nuo viešumos kruopščiai slepia jau 12 metų. Motyvas labai paprastas. Jie nenori būti įdomus kaip žmonės. Jie nori būti įdomus kaip grupė Lordi. Net per pačią preskonferenciją suomių grupė Lordi prašė Suomijos gerbėjų jų nepasitikinėti aerouoste. Natūralu, į lėktuvą su kaukėmis neįlips. Rock and roll.